Pinigų karta ir brokeriai draudimas.lt pristato naują draudimo paslaugų gidą. Skaitykite, lyginkite, sekite, domėkitės, kas vyksta su jūsų pinigais. Skaičiuosime kartu, taupysite jūs. Nors už lango dar sniegas, kiek čia liko iki to tikrojo pavasario ir pirmųjų žiedų. Tačiau per žiemą įsilgtas pavasaris gali būti visai nemielas alergiškiams žmonėms. Kaip sako gydytoja alergologė, pavasaris – alergijų žydėjimo metas. Todėl ypač žiedadulkiams alergiški žmonės atitinkamais medikamentais turėtų pasirūpinti iš anksto. Jeigu žmogus jau žino, kad jisai yra alergiškas žiedadulkiai, tai dažniausiai jau prieš šitą sezoną žmonės, ar jam prasidėjus, pradeda vartoti tam tikrus vaistus. Be vaistų stengiasi visaip vengti šitų žiedadulkių. Neiti pirmoji dienos pusėje į lauką, pasivaikščioti ryte per pietus geriau vakare. Vėdina kambarius irgi vakare, nes dieną ir ryte didesnė žiedadulkių koncentracija būna ore. Pirmoji pagalba užpuolus šienligei prieš alerginės tabletės. Jos vaistinėje parduodamos be recepto. Jeigu planuoja, pavyzdžiui, alergiškas žmogus kažkur pabuvoti, kokį pusdienį pievoj neišvengiamai ar kažkur laukia žydėjimo metu, tai tiesiog prieš išeinant į tokią vietą gali išgerti prieš alerginę tabletę, kad tiesiog išvengti ar sušvelninti šitos simptomus. Alergijos dažniausiai pasireiškia vaikystėje ar dar kūdikystėje. Suaugusiam žmogui alergijos lyg iš niekur nieko atsiranda labai retai. Nuo kovo mėnesio pradeda žydėti medžiai. Medžiai žydi pavasarį, vasaros pradžioj, žolės pradeda žydėti pavasario gale, vasarą anksti, rudenį, vasaros pabaigoj, rudenį žydi pikžolės, kurios taip pat gali, kurių žiedadulkės taip pat gali būti, gali sukelti alergijas. Tai jau žmonėm, kurie yra jautrus žiedadulkiam, tai jiem geriausias laikas ne pavasaris vasaro, o žiema, vėlyvas ruduo. Intensyviausiai Lietuvoje medžiai žydi gegužę, žolės birželį, pikžolės rugpjūtį. Yra sudarinėjami specialūs medžių ir žolių žydėjimo kalendoriai, o biologai specialiai išmatavę žiedadulkių koncentraciją ore skelbia tai internetinėse svetainėse.